Sveiki, šitame trumpame gide sužinosite, kaip atsikratyti autoimuninių virusų, nenaudojant antivirusinių programų. Pirmiausia, jums reikia patekti į command prompt langą, jį patenkate XP operacinėje sistemoje spausdami start mygtuką ir pasirinkdami run. Į laukelį rašykite CMD, jei naudojate Vista arba Windows 7, spauskite Windows Orb. Ir rašykite CMD. Atsivėrus komandiniam langui, nurodykite, kuriam diske yra jūsų flash raktas. Manasis flash raktas randasi H diske. Rašau H dvitaškis. Toliau reikia pažiūrėti, kas yra disko viduje. Rašome dir slash w slash o a p. Spaudžiu Enter. Dabar matome flash vidų. Kaip matote, yra autorin.in failas ir papildomas nežinomas exe failas. Šių failų šiuo metu taip ištrinti greičiausiai neįtų. Reikia pirmiausia pakeisti šių failų atributus taip, kad jie nebūtų read-only. Tai padarome tokiu būdu. Rašome at rip, brūkšnelis h, brūkšnelis r, brūkšnelis s, a, toliau rašome žvaigždutį, tašk, žvaigždutį, spaudžiame enter. Nuo šiol failai h diske, jų atributai pakeisti, panaikintas read-only, ir galime trinti virusus. Rašome del. Run.env enter del enter. Kad pasitikrinti, ar failai tikrai ištrinti, galime įvesti komandą dir. Kaip matote, failų nerasti. Dėl visa ko reikėtų raktą ar USB laikmeną perskenuoti antivirusinę programą.